Keliavimas tai visų pirma atradimai. Ir tai tikriausia labai šaunus dalykas. Tyrinėti naujus dalykus, naujas vietas, naujus vaizdus, naujus žmonės, viską, kas naujo apskritai, yra tiesiog šaunu. Yra daugybė būdų pažinti naujus dalykus, bet keliauti yra pats geriausias būdas, nes jis apima daugybę pačių įvairiausių ir netikėčiausių elementų. Tad ir vėl keliaujame pažinti Lietuvą, aplink Lietuvą. Atvykstame į Šilutę ir nuo čia pratęsime kelionę aplink Lietuvą pasieniu ir vyksime iki Klaipėdos. Šilutė yra miestas vakarinėje Lietuvos dalyje, Klaipėdos krašte. Klaipėdos apskrityje žinoma netoli Kuršių marių ir 8 km iki Rusnės salos. Na ir miestas yra nutolęs apie 50 km į pietus nuo Klaipėdos. Apžiūrime Šilutės geležinkelio stotį. Geležinkelio stotis yra Šilutės rytinėje dalyje prie Klaipėdos Pagėgių geležinkelio. Na, o stoties rajonas su pietinė miesto dalimi jungia Šilutės geležinkelio tiltas. Geležinkeliu Šilutė turi susisiekimą ir su Karaliaučiaus sritimi, būtent kelias link Tilžės. Na kągi, tęsime kelionę aplink Lietuvą. Esame Šilutėje, tikrai puikiame Mažosios Lietuvos mieste, galime sakyti Mažosios Lietuvos sostinė. Na ir šiandien yra sekmadienis, diena graži, nors šiek tiek rudeniška, tačiau ne lietinga, nėra labai karšta ir tikrai puikia diena keliauti. Na, pratęsime pažintį su Šilutės miestu, apžiūrėsime dar kai kuriuos objektus, na ir toliau vyksime Klaipėdos kryptimi. Na, turbūt šį kartą neplanuojame itin detaliai, matysime, kiek pavyks aplankyti, tačiau be abejo užsuksime į Ventę, Kintus, Dreverną, Priekulę, na, o jeigu pavyks ir galbūt pasieksime Klaipėdą, bet sakau galbūt. Todėl, kad tikrai maršrutas gana turiningas, nors neilgas, tačiau gausu įvairių įdomių vietų, kurias tikrai norisi aplankyti, norisi apžiūrėti. Taip, kad kelionė, manome, bus, na, kaip visada, išsami, visapusiška. Šilutė yra įsikūrusi pajūrio žemumoje, pietvakarių Lietuvoje, kuriame gyvena apie 20 000 gyventojų. Regionas yra mažai industrializuotas, na, o per miestą teka upė Šiša. Apžiūrime Šilutės Pamario progimnaziją, tai viena iš mieste esančių švietimo įstaigų. Na ir mokykla savo veiklos pradžią skaičiuoja nuo 1962 metų. 2021 metais pakeistas mokyklos statusas, iki tol buvusi pagrindinė mokykla tapo progimnazija su skyriumi Rusnėje. Apžiūrime laivų uostą, būtent Šilutės mažųjų laivų uostas, tai yra uostas Šilutės miesto vakarinėje dalyje. Na ir jis yra 5 km aukštyn Šišos upe, nuo jos žiočių Atmatos upėje. Nuo Kuršių marių uostas nutolęs apie 13 km ir iš uosto galima pasiekti Nemuno deltos upių tinklą, Kuršių marias ir Baltijos jūrą. Uosto gylis yra 2 metrai, o vandens kelio Šišos upė gylis apie 1,5 metro. Uoste yra apie 100 mažųjų laivų stovėjimo vietų. Na, taip pat įdomu pasakyti, kad Šilutė yra miestas be abejo, įsikūręs buvusioje Skalvio genties teritorijoje. Na ir žemės aplink Šilutę ir toliau į šiaurę ir rytus buvo vadinamas Lamata.
Per šią žemės kryžiuočių ordino laikais, būtent 14 amžiuje, Šilutės seniūnijos teritorijoje ėjo kelias iš Tilžės į Klaipėdą. Taigi vykstame toliau iki Uostadvario. Pasiekėme Uostadvarį. Uostadvaris yra kaimas Šilutės rajono savivaldybėje, būtent Rusnės saloje, kairiajame Atmatos upės krante ir tik 5 km į šiaurės vakarus nuo Rusnės. Gyvenvietė tikriausiai gavo pavadinimą dėl Kuverto dvaro ir šalia buvusio uosto. Kaimas vadintas iki 1785 metų Dumbeln nuo 1871 Kuvershof, o 1785 metais Kuvershof. Kita vertus, aišku, vietiniai žmonės žodžiu Ostą vadino upės žiotis, kas tikriausiai reiškia, kad Uostadvaris tai yra dvaras prie Minijos žiočių. Žinoma, vienas įdomiausių objektų yra švyturys, ir einame jo apžiūrėti. Švyturys yra taisyklingo aštuonkampio formos, sienų briaunos papuoštos žalios spalvos glazūruotomis plytomis, sienos raudonų plytų mūro. Viduje yra įvijiniai betoniniai laiptai, kurie veda į žibinto patalpą. O iš tos patalpos patenkama į apžvalgos aikštelę. Švyturio aukštis yra 18 metrų. Švyturys pastatytas 1873–76 metais priešais Minijos žiotis ir sujungtas su Švyturio sargo gyvenamuoju namu. Dabar žinoma, tai technikos istorijos paminklas, navigacijai nebenaudojamas, tačiau yra puikus Rusnės ir Minijos apylinkių apžvalgos bokštas. – 1907 metais buvo pastatyta vandens kėlimo stotis su garo turbina, susiurbianti pievų vandens perteklių ir nuleidžianti jį į Atmatos upę. Tai buvo pirmasis tokios paskirties statinys Lietuvos teritorijoje. Ir statinys buvo restauruotas 21 jau amžiuje, jame įrengtas Šilutės polderių muziejus. Taip pat reikia pasakyti, kad 1996 metais Uostadvario švyturys buvo įtrauktas į valstybės saugomų kultūros vertybių registrą. Diena tapo šiek tiek lietinga, grįžame per Rusnę į Šilutę atgal ir nuo Šilutės tęsime kelionę toliau. Vykstame iki Mingės kaimo. Minija, arba kitaip vadinama Mingė, yra žvejų gatvinis kaimas Šilutės rajono savivaldybėje, maždaug 7 km į pietus nuo Kintų, Minijos upės žemupyje. Kaimo namai yra išsidėstę abipus Minijos į upės pusę fasadai. Yra išlikę 19 amžiaus pabaigos pastatų, geras susisiekimas vandens transporto su Rusne, Ventės ragu, Nida ir kitais Kuršių nerijos kurortais. O pastaraisiais metais Mingėje sparčiai vystomas vandens ir kaimo turizmas. Čia yra jachtų ir motorlaivių prieplauka, turizmo paslaugų bendrovė, keletas kaimo turizmo sodybų. Mingė taip pat, žinoma, yra vienintelis gatvinis kaimas, kuriame gatvė atstoja upę, tačiau tilto per upę greta nėra.
Artimiausias tiltas yra Rugalių Povilų tiltas per Miniją, kuris yra už 4 km į šiaurę. Na ir dėl gražaus unikalaus gamtovaizdžio Mingės kaimas dar vadinamas Lietuvos Venecija. Amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje daugiausia buvo statomi mažai Lietuvai būdingi mūriniai ir mediniai pastatai, autentiškų pastatų neišliko. Senasis kaimo pavadinimas Minė, tai galima spręsti pagal užrašus ant kryžių kapinėse. Na ir kaimas kūrėsi Kuršių marių pakrantėje prie Minijos upės žiočių. Kaimas minimas nuo 1540 metų. Prieš įvažiuojant į Ventę apžiūrime paminklą ant marių kranto. Paminklas pavadintas Neptūno aukos ir yra skirtas į krantą negrįžusiems žvejams atminti. Pasiekėme dar vieną itin įdomų kaimą, tai Ventė, kaimas Šilutės rajono savivaldybės vakaruose, 10 km pietvakaris nuo Kintų, prie Kuršių marių Kišulyje, kuris vadinasi Ventės ragu. Na ir kaimas priklauso Nemuno deltos regioniniam parkui. Įdomu tai, kad Ventės rage yra įsikūrusi ornitologijos stotis, kuri veikia nuo 1922 metų su paukščių gaudyklėmis. Tik atvykę, pirmiausia, apsilankome kavinėje ir čia pat esančioje parduotuvėje, toks trumpas atokvėpis mūsų maršrute. Įdomu tai, kad vokiečiai gyvenvietę vadino Vindenburgu, būtent vokiškai Vindenburg reiškia vėjų pilis, būtent akcentuodami vietovę, kurią iš visų pusių čaižo vėjai. Na ir gyvenvietė Vindenburgu vadinta iki 15 amžiaus pabaigos. Ventė minima nuo 14 amžiaus kryžiuočių kelių po Lietuvą aprašymuose. 1360 metais čia buvo pastatyta kryžiuočių pilis. Marių bangos žinoma skalavo ilgainiui ir nugriovė šią pilį. Todėl 1409 metais buvo pastatyta nauja pilis kitoje Ventės rago vietoje. Bet per ilgą laiką ir ją nuplovė marių vanduo. Ventės pilis beje vaizduojama 1539 metų Venecijoje išleistama Olaus Magnuso Carta Marina žemėlapyje. Taip pat įdomus faktas tas, kad 1929 metais Ventėje biologas Tadas Ivanauskas įkūrė ornitologijos stotį, kur stebimi ir žieduojami paukščiai. Labą dieną. Žiūrime Ventės rago ornitologinės stoties paukščių migracijos ekspoziciją. Čia yra lankytojų centras ir jo modernioje salėje keliuose dideliuose ekranuose demonstruojamos nuotraukos, vaizdo įrašai. Taip pat yra paukščių iškamšos, kai kurios beje padarytos beveik prieš 100 metų. Antrajame aukšte nedidelė muziejaus istorijos ekspozicija, o trečiajame yra apžvalgos aikštelė, iš kurios galima apžvelgti visas Ventės rago apylinkes. Tikrai yra puiku, kad stotyje veikianti ekspozicija supažindina lankytojus su paukščių žiedavimo istorija, migruojančiais bei žiemojančiais Lietuvoje paukščiais.
Žinoma, taip pat šioje ornitologinėje stotyje yra organizuojamos ekskursijos apie paukščių migracijas, žiedavimą, gaudyklės, na ir žinoma istoriją. Na ir tikrai stoties trečiajame aukšte yra keletas informacinių stendų, taip pat, kaip matome, puikiai apžvalgos aikštelė, iš kur galima apžvelgti visą teritoriją. Na ir kaip jau minėjome, ornitologinė stotis įkurta 1929 metais, būtent profesoriaus Tado Ivanausko iniciatyva. Ventės ragas yra vienas didžiausių paukščių koncentracijos taškų Baltosios ir Baltijos jūrų migracinėme kelyje. Kartais rudeninės migracijos metu per Ventės ragą praskrenda iki 1 milijono paukščių per parą. Na, o stoties darbuotojai su talkininkais kasmet apžieduoja nuo 60 iki 100 tūkstančių paukščių. Kaip matome, Ventės ragas taip pat puikiai gera vieta pasivaikščioti, pailsėti. Galima nusileisti prie Kuršių marių kranto ir pasivaikščioti tiltų vedančių į marias. Būtent čia yra Ventės rago kyšulio smaigalys, kur stovi švyturys. Taip pat, kaip jau minėjome, Kauno Tado Ivanausko zoologijos muziejaus ornitologinė stotis. O į marių gilumą veda 360 metrų ilgio betoninis molas. Nuo automobilio stovėjimo aikštelės iki ornitologinės stoties ir molo bei atgal susidaro maždaug 2 km ilgio pėsčiųjų trasa. Apžiūrėjimui reikia gana daug laiko. Na, taip pat reikia paminėti, kad stotyje yra sukonstruota didžiausia pasaulyje paukščių gaudyklė, kitaip sakant, migruojantis bei vietinių populiacijų paukščiai gaudomi ir originalios konstrukcijos zigzaginėmis gaudyklėmis. Taigi Ventė, kaip matome, senas žvejų kaimas Lietuvos vakarinėje dalyje, Kuršių marių pakrantėje, 25 km nuo Šilutės. Ventė nuo Didžiosios žemės skyrė Kniaupo įlanką, na ir pats kaimas žinomas nuo 14 amžiaus, tačiau dėl nepalankių gamtos sąlygų nesiplėtė. Na ir kaimas įsikūręs Ventės rago pusiasalyje, kurio ilgis 5,5 km, o didžiausias plotis 2,2 km. Tęsiame kelionę, privažiuojame kitą kaimą, tai Kintai, nedidelis miestelis Šilutės rajono savivaldybėje, 16 km į šiaurės vakarus nuo Šilutės ant Kuršių marių pakrantės, mažojoje Lietuvoje. Čia veikia mažųjų laivų prieplauka, taip pat ant marių kranto yra apžvalgos bokštelis. Kintai yra asmenvardinis vietovardis, kildinamas iš asmenvardžio Kintas arba Kinta. 1540 metais minima Blazio Kinto sodyba. Nuo jos kilo ir miestelio pavadinimas. Turime kryžiuotojo Jėzaus bažnyčią, kuri yra Kintų miestelyje. Būtent tik 1 kilometras į rytus nuo Kuršių marių. Bažnyčia pastatyta 1705 metais.
Žinoma, taip pat apsilankome ir šalia esančioje Kintų evangelikų liuteronų bažnyčiai. Miestelyje taip pat yra pagrindinė mokykla, kurią apžiūrime. Na, taip pat reikia paminėti, kad tai yra pirmoji Kintų mokykla įkurta 1705 metais kaip bažnytinė centrinė mokykla. Apžiūrime taip pat kultūros centrą, būtent miestelyje yra Vydūno kultūros centras, kuris įsikūręs 1705 metais statytoje buvusioje parapijinėje pradinėje mokykloje, kur 1888–1892 metais mokytojavo žymus Lietuvos filosofas, rašytojas, kultūros veikėjas Vydūnas. – 1994 metais vyriausybės lėšomis buvo restauruotas pastatas, o jame įkurtas Vydūno muziejus. Taip pat buvusiose mokyklos klasėse įsikūrė Šilutės rajono vaikų meno mokyklos Kintų dailės skyrius ir muzikos klasė. Važiuojant miestelyje, akivaizdžiai matyti, kad miestelio išplanavimas yra linijinis su atsišakojančiamis gatvelėmis. Taip pat reikia paminėti, kad miestelis labai nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą ir, žinoma, sovietmečiu sunaikinta daugiau negu 75% senųjų pastatų. Kaip jau minėjome, Kintuose veikia mažųjų laivų prieplauka, taip pat ant marių kranto yra apžvalgos bokštelis. Taip pat reikia paminėti, kad praeina jūrų takas, tai yra Europos ilgų atstumų pėsčiųjų maršruto E9 dalis Baltijos pakrantė. Maršrutas prasideda Lietuvos ir Rusijos pasienyje Nidos gyvenvietėje. Beje, šis takas eina per Lietuvą, Latviją ir iki Talino uosto Estijoje. Trumpai pabuvoję Kintuose, važiuojame numatytų maršrutų toliau link Drevernos. Įvažiuojame į Dreverną. Dreverna kaimas Klaipėdos rajono savivaldybės pietvakariuose, šalia Kuršių marių, prie Drevernos upės. Drevernos šiaurės rytiniu pakraščiu eina Karaliaus Vilhelmo kanalas, kuris iškastas 1863–73 metais. Kanalu laivai iš Nemuno patekdavo į Klaipėdą, neišplaukdami į Kuršių marias. Taip pat yra išlikęs senas šliuzas. Ties kaimu į marias įteka gilus Drevernos upelis, buvusi Minijos deltos atšaka.
Dreverna minima nuo 1253 metų, 17-18 amžiais. Dreverna buvo svarbus prekybinis centras, joje vykdavo dideli žuvų turgus. Turgus beje vadintas Strikiu. 1785 metais minimas kaip karališkasis kaimas prie marių. Beje, įvažiuojant į Dreverną svečius pasitinka medinis žvejys, kuris laiko žuvį su užrašu Dreverna. Tai liudija, kad šis kaimelis nuo seno yra gyvenamas žvejų. Dar ir dabar čia užsiimama verslinė žvejyba. Važiuojame toliau link uosto, būtent Drevernos poilsio ir pramogų kompleksas yra įkurtas ant Kuršių marių ir Drevernos upės kranto. Na ir čia atsiveria puikus vaizdas į Kuršių nerijos nacionalinį parką. Drevernos lankytojai gali apsistoti sodybose, nameliuose, kempinguose ar netgi laive viešbutyje. Čia tikrai įvairus pasirinkimas. Žinoma, populiariausias Drevernoje nakvynės pasirinkimas yra kempingas. Čia galima pasirinkti praleisti naktį palapinėje, joms yra suformuotos aikštelės, kemperėse arba stovinčiuose nameliuose, kurie yra itin tikrai optimalus pasirinkimas, norint patogiai ilsėtis gamtoje. Miestelėje taip pat yra mokykla, biblioteka, paštas, kitos įvairios įstaigos. Na ir kaip jau matėme, taip pat mažųjų laivų prieplauka ir uostas. Beje, reikia pasakyti, kad vasaros metu plaukia keltas į Juodkrantę, galima persikelti į kitą Kuršių marių krantą, bet kuriuo atveju tikrai pravartu pabuvoti Drevernoje. Tęsiame mūsų kelionę toliau ir važiuojame iki Priekulės. Priekulė yra priešpaskutinis taškas mūsų šios dienos maršrute. Privažiuojame kitą nedidelį miestelį, tai yra Priekulė, miestas Klaipėdos rajono savivaldybėje, 20 km į pietus nuo Klaipėdos, prie kelio Kaunas Jurbarkas Šilutė Klaipėda. 16 amžiaus pirmojoje pusėje miesto vietoje buvo Paminijos ar Paminijo kaimas, tai yra vandenvardinis vietovardis, iš viso tik 3 sodybos. 1540 metais šito kaimo seniūnas buvo Lukas Priekulis ar Priekulė. Galima manyti, kad Priekulė yra asmenvardinis vietovardis, o pačios pavardės kilmė tikriausiai yra latviška, nes palyginimui Latvijoje yra miestas Priekulė. Yra ir kita versija, kuri miesto vardą sieja su geografinė padėtimi, būtent Priekulė įsikūrusi pajūrio žemumoje prie Minijos upės kilpos, kuri senovėje vadinta Kule. Pagal šią versiją Priekulės vardas gali būti kildinamas iš žemaitiško posakio prie kūlio. Įdomu tai, kad miestas susiformavęs 5 kelių kryžkelėje, be pagrindinio kelio Kaunas Jurbarkas Šilutė Klaipėda, kelias ėjo į Dreverną, Lankupius, Ventę ir Aglonėnus. Na ir didžioji miesto dalis yra dešiniajame Minijos upės krante, būtent upės vingyje. Na ir miestas taip pat įsikūrė šalia geležinkelio Šilutė Klaipėda. Na, čia taip pat yra
rašytojos Ievos Simonaitytės memorialinis muziejus, kuris buvo įkurtas 1979 metais buvusiame rašytojos vasarnamyje. Na ir ekspozicijoje eksponuojamos fotografijos, knygos, originalūs dokumentai, asmeniniai rašytojos daiktai, na ir taip pat vasarnamio kambariuose išsaugota autentiška aplinka. Na ir ypatingai vertinga darbo kambaryje eksponuojama senųjų knygų biblioteka. Pagal Melno taiką su Vokiečių ordinu Priekulės apylinkėse, kuriuose beje gyvena nemažai lietuvių, atiteko ordinui, o vėliau Prūsijai. Pati Priekulė minima nuo 1511 metų. Taip pat reikia pasakyti, kad 16 amžiaus pabaigoje buvo įkurta seniausia Klaipėdos krašte evangelikų liuteronų parapija. Na ir žinoma, 1923 metais Priekulė atiteko Lietuvai. Einame apžiūrėti paminklo, būtent Priekulės miestelio centre yra Dalios Matulaitės sukurtas paminklas Šventvakarių Evė. Yra įrengtas interaktyvus informacinis terminalas, kuriame atgyja gyvas rašytojas Ievos Simonaitytės paveikslas. Skamba jos balsas, galima pasižiūrėti dokumentinį filmą apie rašytoją fragmentus, na ir žinoma pasitikrinti literatūrinės žinias žaidžiant žaidimą. Mieste taip pat yra kultūros centras, būtent Priekulės istorinėme Turgaus Halės pastate yra įsikūręs kultūros centras, kuris jungia Aguonėnų ir Drevernos kultūros namus. Na ir žinoma, centro misija yra plėtoti mėgėjų meną, išlaikant, tęsiant ir žinoma saugant krašto kultūros vertybės ir tradicijas. Na taip pat puoselėti skleisti naujas kultūros formas su veiklais per atvirą bendruomenę, lavinant juos meninį svorį. Na, mieste išliko 16-19 amžiaus autentiška ir itin savaiminga plano struktūra. Būtent yra Priekulės dvaro sodyba 18 amžiaus, rekonstruoti dvaro rūmai, kelių pastatų liekanos, na taip pat prancūziškojo parko bruožų turintis parkas 19,5 hektarų. 1939 metais Priekulė kartu su Klaipėdos kraštu užgrobė nacių valdoma Vokietija. Čia įsikūrė daug vokiečių valdininkų. Per Antrąjį pasaulinį karą 1944 metais valdžios nurodymų gyventojai privalėjo pasitraukti su Vokietijos kariuomenė. Nepaklusniuosius, žinoma, šaudė. Apžiūrime bažnyčią, tai yra Priekulės evangelikų liuteronų bažnyčia, yra išsaugota senosios bažnyčios vieta. Na, kaip matome, tai yra vieno aukšto raudonų plytų mūro pastato architektūra, kuri atspindi rytprūsių mūrinės architektūros 19 amžiaus antrosios pusės, 20 amžiaus pradžios tradicijas. 1992 metais buvo įrengtas paminklas, kuris įamžino senosios Priekulės bažnyčios atminimą. Apžiūrime ir kitą bažnyčią, tai Priekulės Šventojo Antano Paduviečio bažnyčia, būtent katalikų bažnyčia. Na ir kaip matome, bažnyčia yra stačiakampio plano, viena bokštė su apside, yra įrengti 3 altoriai. Na, šventorių juosia medinių statinių tvora su gelžbetoniniais stulpais.
Iki 1936 metų katalikų bažnyčia buvo įrengta nuomojamose patalpose, na, o 1936 metais buvo sudarytas bažnyčios statybos komitetas, įsigytas žemės sklypas ir pastatyta dabartinė bažnyčia. Nors Priekulė sovietinės okupacijos metais ir labai nukentėjo, tačiau šiandien tai vienas geriausiai išlikusių mažosios Lietuvos miestelių. Deja, kitos krašto gyvenvietės po Antrojo pasaulinio karo buvo suniokotos kur kas labiau. Priekulės Šventojo Antano Paduviečio parapijos tikintieji pasiryžo šeimos metais pastatyti Lurdą, dedikuotą Švenčiausios Mergelės Marijos garbei. Na ir einame apžiūrėti Lurdo grotos, tai išties svarbus sakralinis statinys. Žinoma, tai ne tik maldininkų traukos centras, kur vyksta ne tik pamaldos, bet ir įvairios proginės šventės. Kaip jau minėjome, sovietinės okupacijos metais buvo sunaikintas reikšmingiausias Priekulės pastatas, būtent Evangelikų liuteronų bažnyčia su jos aukštuoju bokštu. Buvusios dykvietės vietoje buvo pastatytas paminklas sunaikintai šventoviai. Na, tai kartu ir sunaikintojo Priekulės architektūros paveldo ženklas, kuris liudija apie prarastas vertybės. Kaip jau matėme, tačiau nepaminėjome, kad skvere šalia Paduviečio bažnyčios yra įrengtas unikalus ir vienintelis toks Lietuvoje, būtent giedantis fontanas. Važiuojame apžiūrėti geležinkelio stoties, tai geležinkelio stotis vakarų Lietuvoje, Priekulėje, šiaurės vakarinėme miesto pakraštyje. Čia kursuoja keleiviniai traukiniai Klaipėda - Šilutė. Reikia pasakyti, kad stoties kompleksas svarbus kaip specifinio kultūrinio ir technologinio paveldo vertybė. Jam priklauso stoties pastatas, net 2 geležinkelininkų namai, vandens bokštas, sandėlis, 2 ūkiniai pastatai. Visi senieji pastatai įdomus savo architektūra, kaip regioninės stilistikos ir tuometinės valdinės architektūros pavyzdžiai. Išliko žinoma senoji komplekso struktūra, jis išvengė didesnių pokyčių ir liko vienu iš autentiškiausių ir įspūdingiausių objektų Mažosios Lietuvos etnokultūrinėme regione. Taigi Priekulė išties labai jaukus, savitos architektūros miestelis vakarų Lietuvoje. Tikrai verta apsilankyti ir susipažinti išsamiau su šiuo Mažosios Lietuvos miestu. Važiuojame toliau ir pravažiuojame dar vieną kaimą, tai Dituva. Dituva kaimas Klaipėdos rajono savivaldybėje, 4 km į šiaurę nuo Priekulės, Minijos upės dešiniajame krante. Į rytus eina kelias Kaunas Jurbarkas Šilutė Klaipėda ir Klaipėdos Pagėgių geležinkelis. Taip pat yra Dituvos geležinkelio stotelė. Kiek piečiau prasideda Priekulės aplinkelis. Na, o prie Minijos upės pakrantės kabo Beždžionių tiltas. Dituva yra vandenvardinis vietovardis, kildinamas nuo Ditupės upelio, kuris, manoma, anksčiau taip pat vadintas Dituva. Na, kaimas įkurtas prieš 16 amžių. Važiuojame link Klaipėdos ir tai yra paskutinis šito maršruto taškas. Klaipėda, kaip žinia, yra 3. pagal gyventojų skaičių ir plotą Lietuvos miestas.
įsikūręs vakarų Lietuvoje, pajūrio žemumoje, ties Kuršių marių ir Baltijos jūros santakos vieta. Miestas taip pat yra Klaipėdos apskrities administracinis centras. Klaipėda taip pat yra svarbiausias vakarų Lietuvos pramonės centras, kelių, geležinkelių ir jūrų transporto mazgas. 1252 metais senosios Kuršių gyvenvietės vietoje pastatyta Livonijos ordino pilis, prie kurios įsikūrė miestas. Būtent ši data ir laikoma miesto įkūrimo data. Na va, po šiandienos kelionės, kurią pradėjome Šilutėje, atvykome į Klaipėdą. Maršrutas nebuvo ilgas, tačiau daug ką pamatėme. Diena pralėkė išties tiesiog fantastiškai greitai. Nuo Šilutės vykome iki Uostadvario, apžiūrėjome Uostadvario švyturį, taip pat polderius. Na ir nuo Uostadvario važiavome link Mingės, trumpai pabuvome Mingės kaime. Na ir po to aplankėme Ventę ir žinoma Ventės ragą. Na, o nuo Ventės rago jau vykome toliau iki Kintų ir nuo Kintų link Drevernos ir po to atvykome į Priekulę. Na ir apžiūrėję Priekulę, įdomius tikrai objektus Priekulėje, labai gražus, įspūdingas miestelis, pasiekėme Klaipėdą ir taip, kad diena prabėgo nepastebimai, jau yra tikrai vakaras. Na ir tokiu būdu šios dienos kelionę baigėme. Na, o Klaipėda yra trečiasis pagal dydį Lietuvos miestas, vakarų Lietuvos miestas, uostamiestis. Iš tikrųjų didelis, puikus, gražus miestas ir jam apžiūrėti skirsime atskirą ypatingą laiką, atskirą dieną ir turbūt apžiūrėsime išsamei. Na, o šiandien kelionę baigiame čia. Kaip jau minėjome, Klaipėdos įkūrimo data laikomi 1252 metai. Vėliau miestas priklausė Vokiečių ordinui, Prūsijos kunigaikštystei, Prūsijos karalystei ir Vokietijai. Po Pirmojo pasaulinio karo pagal Versalio taikos sutartį Klaipėda ir Klaipėdos kraštas buvo atskirtas nuo Vokietijos. Po 1923 metų Klaipėdos sukilimo teritorija prijungta prie Lietuvos. 1939 metais po vokiečių paskelbto ultimatumo Klaipėda vėl okupuota Vokietijos. Taigi trumpai tiek, o detalesnę istoriją papasakosime kitą kartą. Dar kartą įsitikiname, kad kelionės praturtina mūsų žinias, praplečia akiratį bei padeda geriau ir giliau pažinti savo kraštą. Iki kitų puikių kelionių.